Eilantas. Sima rubinių šeimai priklausanti medžių gentis auga pietryčių Azijoje, Australijos šiaurėje. Aukštasis eilantas. Sima rubinių šeimai priklausanti medžių rūšis. Natūraliai auga šiaurės rytų ir centrinėje Kinijoje bei Taivane. Introdukuotas Europoje, Australijoje, Naujojoje Zelandijoje, JAV. Kartusis musmedis. Sima rubinių šeimos dekoratyvinis, prieskoninis, vaistinis augalas. Paplitęs Pietų Amerikoje. Iš jo gaminami maisto priedai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.